Atsimenu, dirbau už kelio, žinai, nu, kaip dirbau, šūdą maliau, žinai, nes mano profesija šūdo malimas ir filosofija, metafizika. Nu, ir išėjo kalba, žinai, apie gerą gyvenimą su to bosu, žinai. Nu, ir jisai sako, žinai, gerai gyvena tie, kas moka adaptuotis prie sąlygų. Ane? Nu, žinai, aš toks žmogus, aš išgirstu informaciją, man dar 10 metų, kol jinai daina, žinai, nu ir po 10 metų galvodamas apie kažką išgalvoju, žinai. Nu, dar YouTube prižiūriu, suremiksuoju, žinai, nu ir adaptacija, ne? Gerai gyvena tie, kas moka adaptuotis prie sąlygų. Sąlygos tai gali būti kultūrinės sąlygos, finansinės sąlygos, žinai, sveikatos kažkokios sąlygos, žinai, kojų neturi ten. Aklas, kurčias, žinai. Būna gi ir taip gyvenime, žinai. Ir iš tikrųjų tie, kas gerai adaptuojasi, tie ir gerai gyvena. Nu kaip gerai gyvena, žinai. Vienas šuvakas per YouTube sakė, kol tu dar gyvas, tai dar nepralaimėjai žaidimo, žinai. Ir, nu, yra kažkokios problemos, žinai. Ta prasme, pas žmogų. Žmogus tai yra filosofinis asmuo, žinai. Tai nebūtinai tu, tai nebūtinai aš, nu, žmogus, žinai. Tai yra filosofinis toks žmogus. Nu, ir žmogus turi įvairių problemų, žinai. Tai gaunasi, kad ir koks tas gyvenimas, jisai yra kažkoksai problematiškas iš vienos pusės, ane? Ir kad ir kaip tu vežėsi, iš visų pusių kažkokios tai problemos. Vienos smulkesnės, kitos didesnės, žinai. Ir iš esmės yra du gyvenimo būdai, žinai. Vienas gyvenimo būdas tai, kai tu esi burbulas ir tave spaudimas tiesiog suformuoja kaip kažkokį tai kleksą. O kitas būdas yra, tu esi burbulas, tu gauni tą patį spaudimą, nu, bet tu išlieki burbulas. Ir žinai, nu, realybė visus spaudžia, žinai, kažkaip tai. Vienokiu ar kitokiu atveju. Ir būtent žmogus turi adaptuotis prie būtent savo sąlygų, žinai. Ir geras gyvenimas tai nebūtinai ten milijardai pinigų sąskaitoje, žinai. Ir, nu, aš manau, kiekvienas mano studentas, jeigu galima taip vadinti, turi savo gyvenimo idealą, ne? Nu, ir yra kažkokios tai gyvenime problemos, ne? Nu, ir dažnai nesigauna išspręst problemų ne dėl to, kad jos neišsprendžiamos, o tiesiog dėl to, kad pas individą trūksta kažkokių specifinių būtent tos problemos sprendimo įgūdžių, ne? Nu, daleiskim, žmogus galvoja, kad ten būt kačioku yra geras gyvenimas, žinai. Nu, bet neturi ten sveikatos, žinai, tų svorių kilnot ten kokia širdies yda, dar kažkas, žinai. Ir realiai pas jį problema ta, kad jis negali gyvent to idealo pasiekti, žinai. Nu, toks va dalykas. Neparašė medikas, negali kelt ten daugiau 15 kilų, žinai. Tai aš abejoju, blet, ar sumsi štangą ten 200 kilų, ar kiek ten jie kelia, žinai. Ir būtent
visi, kas negali adaptuotis prie gyvenimo, tai kaip sakant, yra išinstaliuojami, žinai, iš gyvenimo. Nes, nu, sakykime, yra kažkoks dievas, ne, kuris čia sukūrė šitą gyvenimo matricą, karočią. Galimybių matricą, ne? Nu, taip daug kas sako, tas Petrovas taip sakė, žinai, tas, žodžiu. Yra šita galimybių matrica, ne? Ir, nu, realiai iš visų galimybių einamų metu pasirinki vieną, tai ta, kuri būna realizuota, žinai. Adaptacija svarbi tuo, kad, nu, visi žmonės skirtingi, žinai, labai daug žmonių miršta net negimę, žinai, kai kurie miršta ten vos mėnesio, žinai, ir, nu, žmogaus mirštamumas, kaip ir visų gyvūnų, yra 100%, žinai, visi 100% kažkada miršta, vieni anksčiau, kiti vėliau, žinai, nu. Ir gilus filosofinis vaprosas yra, jeigu yra kažkoks gyvenimas ir aš jį gyvenu, nu, žmogus jį gyvena, žinai, tai tas gyvenimas kažkaip turi patikti, žinai, nu, žmogui. Nes jeigu tu gyveni ir tau pastovi kažkoks napregas, žinai, tai tada yra didelis klausimas, kam čia tada šis gyvena, žinai, nu, žmonės nusižudo, ten taip toliau, žinai. Galbūt netitinka žmogaus lūkesčiai iš šito gyvenimo, žinai, kurį jis gyvena. Ir būtent, nu, jeigu sėkmingas žmogus jisai yra, tai jis nori da gyventi savo gyvenimą iki savos mirties, žinai, nu, ta prasme, biologinės tos mirties, žinai, o ne kartis ten žudytis, daužytis, degintis, žinai, prisižiūrės iš tam psichuškai, ble, sėdi čiuvas, žinai, su žažigalke ranką degina, ten kiti vienas pjaustosi, žinai, nu, ne mano pysalas, kaip sakot. Mano pisalas yra išdėstyti einamą vigizmo filosofiją, žinai, savo 10 studentų. Ir, nu, žodžiu, pasimėgaut gyvenimu, kaip sakant, nenaprigaut, žinai. Ir, nu, iškilo tas, vat, filosofinis toks klausimas, žinai, nes vis tiek prie visko turi prisitaikyti, žinai. Nesi ten kažkoks tai karalius, žinai, kuris ten šotus kalina, žinai. Negali pasakyti pirštų parodyti, ble, davai ten Amerika, pys, nahui, ten susprogdinam, žinai, ble. Negali pirštų pasakyti ten į Marsą, pys, visi davai čia važiuojam, žinai. Nu, ne kapitonas, kaip sakant, šito Žemės erdvėlaivio ir, nu, visokių žmonių yra, žinai, pagal ranką, žinai, nu, kaip pas skruzdės yra šitas rankas, žinai, nu, darbuotojas, ten, motinėlė, kovotojas, ten, dar kažkoks, žinai, nu, rankas hierarchinis. Ir kiekvienas žmogus užima kažkokį tai ranką viso šitoj, nu, globalioj hierarchija, nu tai gali būti ten kažkoks biznis, nesvarbu, žinai, užima kažkokį ranką, ne? Tie, kas ranko jokio neužima, yra, kaip sakant, išmetami iš borto ir, nu, dažniausiai ilgai negyvena, žinai. Yra tokia laida Naked and Wild, kažkas tokio per Discovery, nu, kur čiuvas su boba nuogi sėdi miške, ten bando išgyventi. Tai žmonės miške palūžta, nu, per kelias dienas, žinai. Tai čiuvas, mačiau tą laidą, aš visų nežinau, bet kažkur yra laido, žinai, sėdi jisai miške, nuogas, ten boba nuogas, žinai.
Ir, nu, visas užblūrintas tas intymus vaizdas. Ir, karoče, čiuvas pasidavė, sako, nahu, negaliu, žinai. O ten buvo toks, nu, kietas čuvakas, žinai, ten kažkoks kareivis, dar kažką, žinai, ar kačiokas, dabar neatsimenu. O boba visą atlaikė, viską prabuvo, žinai, normaliai. Aš nežinau, ar ten surežisuota, ar ten natūraliai, žinai, nu, jeigu būtų natūraliai, tai čiuvim niekam nebūtų įdomu, žinai. Tai va toks dalykas, ne? Tai va tau ir yra adaptacija, ne? Gyvenime gali būti visokio socialinio statuso žmogus, žinai. Ir be statuso, nu, žemų statuso, aukštų statuso, vidutinių statuso, ten nežinau, kiek ten tų statusų žmogaus yra, vadinamo to kasto, ne kasto, nesvarbu, žinai. Ir jeigu tu visiškai esi ne civilizacijoje, vienas, žinai, ir dažniausiai vienas gyvensi kažkokiam miške, žinai, bandysi dagauti resursus pats, tai per porą savaičių, žinai, palūši, žinai, ir pizdatus, nudvėsi ten tam miške, žinai. Ir toks dalykas. Nes paprasčiausiai iš gero tokio gyvenimo, kai tu gali lovoje gulėti, maistą iš parduotuvės į namus užsakinėt, tingi gamint, gali blet boltui parašyti, tau atveš viską, žinai, į tokį gyvenimą, kur tau viską reikia pačiam dagaut, žinai, būtų labai sunku išgyventi ir tikrai nebūtų jokio komforto, būtų pastovus stresas ir visa kita, žinai. Todėl ir sakau, jeigu žmogus gali prie bet kokių sąlygų adaptuotis, jisai labai gerai gyvens, žinai. Ir žiūrint, kur tu pagal visą tą, nu, sociumo spektrą statusų esi, žinai, tai jau gali iš savo aplinkos kažko tikėtis, žinai. Aišku, žmogaus, kuris sociume gyvena, tai Lietuva, žinai, tai jo niekas ten į Afriką netrems, žinai, specialiai. Bet, nu, bomžas gali būti, žinai. Prarasti ten darbo įgūdžius, dar kažką. Nebūtinai darbo įgūdžius gali prarasti, gali prarasti šitą, kaip pasakyti, nu, tavo specialybė pasidarys nepaklausyva, tai ir viskas, žinai. Čia žiūrėk, Windows susinstaliavai, dabar pyst. Visi tai moka ir niekam nereikia, nu ir viskas, ir nebėra pajamų šaltinio. Čia, žinai, ta rinka pastoviai keičiasi, ekonomika, viskas, blė, pasaulyje labai greitai sudėtingėja. Aišku, neatrodo taip, žinai, kai čia aplink namų žiūri, bet kai paskaitai intike, tai pizdatin progresuoja ir progresuoja pastoviai, žinai. Remiksuoja visi, kas ką gali, kažkas ten kažką naujo išranda, žinai. Ir viskas darosi sudėtingiau ir kartu paprasčiau, žinai. Nes jeigu tu ten esi kažkoks tai milijonierius, žinai, tai tu gyvensi kitų darbo sąskaita, žinai. Nu, ta prasme, kaip Steve'as Jobsas, jisai Apple sukūrė, bet tie, kas darė Apple, tai ten už kapeikas Kinijoje darė berniukai, žinai, tos Apple čipus prilituoja, žinai, visa kita, žinai. Tas pats Steve'as Jobsas, jisai to iPad'o nekūrė, ten jau sukūrė, nu, kai jis važiavo kompaniją, taigi tie technologai, ne, nu, man taip atrodo, aš nežinau. Tai va toks dalykas, nu, kažkieno sąskaita vis tiek turi gyventi, žinai. Ir gaunasi toks dalykas, kad ten, kas gyvena kažkur Nairobi, Afrikoje, žinai, turi klijus uostyti ir šiukšlynuose knisti, žinai, nes valgyti nori, žinai. Ir Nairobi, aš kiek girdėjau, ten už $1 per dieną žmonės gyvena. Ir, žinai, nu, čia kai lygini tą gyvenimą
su Amerika, tai ne kažką. Bet kai pažiūri kažkokį Nairobi ar kitus ten tuos vat šiukšlynus, žinai, ir visa kita, žinai. Ir kaip Petersonas sako, kad žmogus kaip organizmas yra labai stiprus, žinai, blet ir maras ir visokie gripai, visokios ligos puola, žinai. Ir kažkaip tai nuo visų nenudaužė, žinai, blet. O nudaužtų ten pusę civilizacijos žmonių, tai prisirūrintų ir vėl tiek pat būtų, žinai, tai čia, žinai, vienas lauke ne karys ir vienas lavonas. Nieko čia per daug nereiškia, žinai. Tai va. Nu, kol tas lavonas nesitu, žinai. Ten žmonės kiekvieną dieną miršta ir čia pochui, žinai. Miršta tiek, atsiranda daugiau, žinai, nors. Tai va, žinai, ir jeigu žmonės Nairobi ten ant šiukšlynų gyvena, adaptuojasi prie sąlygų, žinai, viską, ir kur yra blogos ekonominės sąlygos, nu, ta prasme, būtent išgyvenimo, nu, resursų gavimo klausimų. Tai ten didelis nusikalstamumas, žinai, viską, kur žmonės lengvai resursus gauna, ten nusikalstamumo, galima sakyti, nėra, nu, nebent tai kokie psichai kažką papjauna, bet šiaip, jeigu žmogus turi lengvą prieimą prie resursų, tai jam nėra prasmės nei vogti ten kažkokias smulkmenas, nei dar kažką, žinai. Bet kai žmogus resursai yra, nu, už kažkokio antkainio, blet, ir tu matai, kad antkainis uždėtas, o vakare ten kur nors Britanijoje, žinai, šiukšlių dėžę išmeta, ko nenupirko, žinai. Tai žmonės eina šiukšlių dėžės, pasiima tai, ką, už ką turėtų mokėti, žinai. Ir yra tas Mark Boylas, žmogus, kuris be babkių gyvena. Sako, viską moku, galiu be babkių gyventi, bet jisai irgi priklausomas, jisai eina į tos konteinerius, kur yra maistas, žinai, nu, tose konteineriuose, žinai, išmeta ten morkas, dar kažką, žinai, nu, ir sako, vat, ugnies reikia, blet, ugnies neužsidegsi be pinigų, žinai, nes žiebtuvėlis kainuoja, tai vis prašo, kad kas padovanotų, žinai, tą žiebtuvėlį ir visa kita, žinai. Galima gyventi visiškai be pinigų, ne? Įrodymas to yra, kad vat, yra žvėris, ne? Ten šuniukas, katytė, ten liūtas, ten dar kažkas. Ir iš tikrųjų tai jie gyvena gamtoje, žinai, nes gamtoje nėra jokio antkainio uždėto ant resursų, žinai, vanduo, baloj, žinai, ar ten kažkokiam šaltiny, žinai, gazelė bėgioja, žinai, ir toks dalykas. O pas žmogų visi resursai yra kaip ir atimti, žinai. Visi resursai yra atimti, žinai. Nes jeigu tu jau eisi ten ką nors medžiot, žinai, po to išaiškės, kad čia privati valda, žinai, ar nueisi į kokį tvenkinį, sakys, va čia privatus tvenkinys, žinai, ir visa kita, žinai. Ir kad ir kaip ten bežiūrėsi, vartysi, žinai, filosofuosi, prie visų sąlygų. Prie visų sąlygų turi prisitaikyti, jeigu nori išgyventi. Tai ir sako, kad kas adaptuojasi, tas gerai gyvena. Nes, žiūrėk, nu, nori, tarkim, Coca-Cola atsigerti. Iš kur tu ją gausi? Ane? Nori ten duonos, iš kur tu ją gausi? Parduotuvėje? Pats nori duoną įsikept? Kviečiai, ble. Iš kur tu kviečius gausi? Balkone auginsi? Reikia batų. Ane? Iš kur batus gausi?
reikia drabužių, žinai. Nuoga šioje Lietuvoje nevaikščiosi, vaikščiosi straipsnį, gausi psichuškę, uždarysi ir viskas. Ir kiekvienam laikotarpiui, netarp kitko, va, būtent šitų dalykų visų filosofinių, būtent nemetafizinių, iš vienos pusės atrodo, kad nuo Diogeno laikų niekas nepasikeitė, ne, ten 3000 su puse metų, o 2000 su puse metų kažkas tokio, ne. Bet iš tikrųjų atsiranda daiktai, kurie keičia mus, žinai. Ir mūsų gyvenimo būdas keičiasi su tais daiktais, žinai. Todėl kiekvienas tas, nu, filosofas, kuris, filosofuoja, nu, pamąsto, žinai. Nekalbu apie akademinius, ten, kurie gilinasi, kas prieš tūkstančius metų ką pasakė. Bet, nu, kas yra aktualu šiandien, žinai. Ir žinai, va, tarkim, ūkininkystė, žinai. Anksčiau, kai reikėdavo iš bele kur išsodintų šitų augalų rinkti ant braškės, žinai, visų pirma, laikas, nu, kol tu ten surinksi 10 braškių, žinai, vienas krūmas ten, kitas krūmas ten, o čia, žiūrėk, susodinai į eilę, gali jau kažkokie paračiuką paleisti, žinai, kad tau ten rinktų tas braškės, nu, kažką tokio, žinai. Jau yra ir kompai augina ten derlių, žinai, nu, ta prasme, reikia palaistyti, pistam programos įvarytos, žinai, vandens tiek ir tiek užpila, žinai, ir visa kita. Ir supranti, kai yra vystoma visa technologija, ką žmonės sunkiai kuria. Nu, aš asmeniškai jokios technologijos nesukūriau, žinai. Ir iš tikrųjų, kai vystoma visa technologija, tu nenori atsisakyti kažkokių technologijų, vardant ten paprastesnio gyvenimo, arčiau gamtos, žinai, kažką tokio. Nes arčiau gamtos yra tiesiog šūdas, žinai. Argumentuoju, galiu tai, žinai, jeigu tau gamta yra miela, eik į mišką ir gyvenk, žinai, atsisakyk visų technologijų, važiuok ten pas kokius babuinus, žinai, ir čilink sau. Priprasi. Ir bus dar lengviau priprasti, nes išmokys tave tie babuinai, jeigu jie tavęs nesuvalgys, žinai. Tai va toks va dalykas, žinai. Va tu ir adaptacija prie sąlygų, ne? Ir supranti, jeigu mes adaptuojamės prie šiandienos, nes tai, kas buvo ten prieš tūkstančius metų, ir paprasčiausiai nelabai aktualu, žinai, ir visi tie raštai, ir visi ten tie visos ten tiesos, žinai, ir taip toliau, tai yra neaktualu, žinai. Aktualu yra, kas bus dabar. Ir kas bus rytoj, žinai. Nes vakar tu jau pragyvenai, tai tau jau neaktualu, kas buvo vakar. Tai va, ir siekiant to, kad adaptuotis reikia prie šios dienos, kad šiandien galėtum šiltai nueiti į lovą, kad šiandien galėtum video pažiūrėti, žinai, kad galėtum kitus dalykus padaryti, žinai, kad galėtum skrandį savo ten prisotinti, žinai, vandens atsigert. Ir čia nereikia galvoti, o čia laisva valia, ar determinizmas ten kažkoks, tai nieko nekeičia, žinai. Nereikia galvoti, ar žemė plokščia, ar apvalinės. Žmogaus gyvenimo tas nekeičia, žinai. Aišku, ten tarp kosminės stotis, visa kita, ten gal ir keičia kažką, bet pačio žmogaus gyvenimo kaip ir nekeičia, žinai, pohto, ar čia matrica, ar čia iliuzija, čia šešta dimensija, ten, žinai, nesvarbu. Tai tiesiog kažkaip reikia akcentuotis prie to, kas yra aktualu, žinai. Ir tai, kas vienam aktualu, kitam neaktualu, žinai, nu ir viskas. Tai vat būtent tie, kas adaptuojasi prie tų aktualijų savo aplinkos, tas gerai gyvena, žinai. Все, давай.